čia darai? Gal. Vieną. Ne. Ką tu čia darai, ką? Tu gal be plotė? Ką? Eik iš čia. Eik iš čia. Gal pieno. Ne, reikia iki šia. Eik iš čia. Eik. Eik iš čia, tu bomžas kažkoks atėjo. Nereikia man nieko tvarkyti. Eik iš čia. Eik iš čia. Eik iš čia. Čia dabar nukankinti šitą menesę. Yes. Ir vėl tu čia. Dink iš čia, tu prakė. Dink iš čia. Dink iš čia. Da, čia koks bomžas. Stokis greičiau. Mano namus terš. Aš neįteršiu. Aš tik noriu pienu pasidaryti. Eik iš čia, tu bomžė. Eini. Eini. Aš dar sugrįšiu. Da, pasirodysi. Aš dar sugrįšiu. Va. Sveiki, mėlėgi. Mūsų merginos kenčia, nes jos neturi veidrodžio. Jos eina ir klausia kitų. Ar turit veidrodį? O ką kiti atsako, atsiprašau, neturiu. Tai kaip merginam jaustus? Nu, mėlėgi, mes kitą išrandame. Suprantat? Jums tai reiks klausinėti veidrodžio, a mes turime. Nu, neišradina, labai patenkiu. Kai kalbate telefoną. Labas. Ai, aš tokia graži. Esate darbe. Čia tu brangiai veidrodis, kur meto čia pas mūsų. Jis vadinasi veidrodis. Tai jis kainuoja tik tais 5,99 tūkstančio rato. Sveiki. Šitą kėdę, matot, ane? Jis padaro jūs raumeningus, stiprius ir laimingus. Ir dar išvalo dantis. Netikit. Tuoj pažiūrėsim. Nu va. Dabar varyt dantis. Patikėsim. Va taip va reik. Aksigurt. Įsakyt. Valyt. Nu da, galim atsilinkimą darytumėt. Va taip va. A ne. Da galim va šitaip va kažkaip. Šitą kėdę iš
šitą. Ką ir pasirinkti? O blėte, pažiūrė. Gerai. Galim dvi, galim net melgot ant jos. Dvigubai. Žmonės, kodėl kitose šalyse, kitose telefonuose nėra lietuvių kalbos? Štai, paprastas telefonas. Ir jokios lietuvių kalbos, prancūzai, niderlandai, švarcnegeriai, sakė. Žodžiu, nėra lietuvių kalbos, bet mes jums siūlome naująjį Lietuvos telefoną. Geltona, žalia, raudona. Jūs matote Lietuvos vėliavą? Jisai, bet koks telefonas gali tapti Lietuvos telefonu? Viskas labai puikiai matosi. Nu, čia galima viską rašyti. Atrakinta lietuvių kalba tikrai yra. Taigi, naujasis LT Lietuvos telefonas. Pirkite. Mineralinis vytas, gotas, gazuotas. Mineralinis vytas, gazuotas. Mineralinis. Gal kieną ką? What is love? Baby, don't hurt me. Kam čia darai? Don't hurt me. Stop it.